klaipėdos Neptūno krepšininkai šiandieną vakarėjančiame savo mieste susitinka su Vilniaus ryto komanda. Tikrai turbūt būtų apstumdęs jaunąjį Vilnietį. Janavičius pavagė kamuolį. Perdavimas po krepšiu ir dėjimas. Mindaugas Brazys. Norėtųsi be rezultatyvesnio tado žaidimo. Kevičius iš trijų taškų zonos. Į lygų. Navičius pats atakuoja krepšį ir padaro sėkmingai. Trys taškai. Užtvara. Kevičius krašte priima kamuolį ir smėgia trys taškai. Antrą šiandien. Kauskis iš toli meto, tarsi varžovai net ir leido tą daryti. Trys taškai. Pataiko Vilniaus rytas per pirmąjį kėlinį. Geras Jogėlos gražus perdavimas. Na, iš šovo rankomis. Iš toli Deividas Gailius. Žiūrėjo kitą situaciją. Delenikaitis. Teta žingsnelė atgal ir trys. Toma Delenikaitis. Kaldikas. Ir Blaževičių. Dar vieną pražuką Marekui. Čia pasisekė Galdikui, manau. Krūzas. Iš toli bėgo, trys taškai lygų. Bet gerai gyvena sportinės komanda. Kevičius. Iki galo. Netikėtumas nemalonus Neptūnai, o nemalonis staigmena ryto. Klaipėdos Neptūno ir Vilniaus ryto rungtynės jums pristato Wolfas Engelman. Nealkoholinis čia Pako Krūzas. Trys taškai. Kanavičius. Lenda po krepšiu, perdaimas Derininkaičiui. Čia trys taškai. Daitis, trys taškai. Trečias verpstė. Gėla! Visa arena šėlsta. Wolfas Engelman, nealkoholinis aukštą trajektoriją. Atliekamas metimas. O, Neptūno galiūnas. Bendžius, trys taškai. Čia jau super snaiperčiaus, sudėtingiau viskas. Bando individualiai žaisti dabar klaipėdiečiai. Kitis Masiulis, papildomas šansas ir du taškai. Yra sekundės atakai, Janavičiaus perdavimas po krepčiu, čia du taškai ir pražanga. Į priekį bėga Neptūnas, Linkaitis, o dabar jis atsakė karštas. Karštas Tomas po savai lenta, tris kartus kamuolis ima Vilniečiai ir Krūzo taškai po krepčio. Juvelyrinis sekundo perdavimas. Sirvydis. Deividas Sirvydis. Ir Neptūnas labai arti pergalės, Olisevičius. Viskas, manau. Sirvydis pro šalį ir tai yra viskas. Neptūnas triumfuoja.